interneto platybėse radau seną straipsnį, kuris iš vienos pusės senas, iš kitos labai aktualus ir šiandien. Ir Rūta va, parašė tekstą apie, iš esmės, apie viešų ryšių rinką, apie PR-o rinką. Prieš kokius 8-7 metus. Jo, jau prieš daug laiko, galima sakyti. Tas žurnalas jau numirė. Jo, tas žurnalas, kuriame buvo tas tekstas, jau numiręs yra. Bet noriu pacituoti tiesiog vieną sakinį, kur, manau, labai aktualus jis ir šiandien yra. Čia kalbama apie viešųjų ryšių specialistus. Jie mano, jo gali sumaitinti klientui supelyjusią pizzą pavadinę tai kulinarinę naujovę. Ir įtikinti, kad Snoras yra patikimas bankas, nes jame pinigus laiko tokia protinga, kabutėse, organizacija kaip Vilniaus universitetas. Tai ką galima sakyti, kad Rūta jau prieš 8 metus manė, kad Snoras galbūt ir nėra jau toks patikimas bankas. Čia apie bankus labai ir, na, atsargiai dabar reikia šnekėti, kad viskas taip juda krūta, bet tai, ką žinau, aš tada bendrau su įkūrėjais, su pirmaisiais tai Snoro įkūrėjais ir man tai buvo keista, kad nu, jie pakankamai atvirai pasakojo, kaip jie visą šitą daro. Ir dėl to matyt, aš tą sakinį ir rašiau. Nors nu, viskas toliau blogėjo tik tai, nes kai aš pamačiau, kada Snoras bankas yra užrašyta ant bolido, kurio važinėjo Putinas, tai jau, nu, ten jau buvo šiaip savaime jau. Nu, kad tai yra kažkokios tai politinis daiktas. Man tik tai visą laiką buvo nuostabu, kaip pona Šarkinas sako, o čia gerai, sakė, viskas labai fain. Bet ir aš atsimenu Maldeikienę prieš pat vakarų banko žlugimą, sakė, pats geriausias bankas, puikiausiai augantis, geriausias menedžmentas. Ir tada, po 14 ar kelių savaičių visas tas reikalas sugriuvo. Tai va, tai... Ne, nu tai yra, tai kai žvalgai įsižiūri, įsiklausai, tai kažkokia tai nuomonė gali susidaryti. Aš tikrai nemanau, kad aš čia nuspėjau jo žūti. Bet kad jisai toksai buvo politinis ir neaiškių pinigų, tai tas buvo matyti ir kuo toliau. Ir įsigijimai tokie kaip Lietuvos ryto, ten dar kažkas. Tai aš dar apie kelius bankus galėčiau dabar pasakyti, kad aš nevarlins. Kur aš tikrai pinigų nedėsiu. Kad nebūtų tų blogų pranašysčių. Net, žinai, 100 litų nedėčiau. Nes yra dar vienas bankas, kuris semė iš tos pačios kišenės. Aš stebiuosi, kaip žinai, vieną paėmė, o kito nepaėmė. Bet iš tikrųjų ženklai tokie, kad jau tada, kuo tas bankas, galima sakyti, ir jums pasirodė įtartinės, nes jis labai rūpinosi savo įvaizdžiu. Gal na, dabar jis pastaruoju metu rūpinosi kitais būdais, įsigydama žiniasklaidą, bet tada jisai naudojasi viešųjų ryšių agentūros paslaugomis, kas irgi buvo pakankamai na, ir nauja, ir įdomu, ta prasme, bankas skyrė tam. Ir jie naudojasi VRP paslaugomis konkrečiai, žodžiu, viešųjų ryšių partneriai. Ir konkrečiai su Katkumi buvo apie tai kalbama, Mykolu Katkumi, kuris ir dabar viešųjų ryšių rinko aktyviai veikiantis žmogus yra. Va, ir buvo sakoma, vat, aš irgi truputėlį dar norėčiau tą tekstą pacituoti. Ir tada Mykolas Katkus sakė, kad pavyzdžiui, bankai visuomet turi būti patikimi. Ir tada Rūta klausė, ar Snorą galima padaryti tokią organizaciją, žodžiu, patikimų bankų. Taip, mes darom, sakė jisai. Mykolas Katkus. Ir ar Snoro bankas turi būti iš tiesų patikimas, kad jį būtų galima pateikti visuomenėje kaip patikimą. Ir tada va taip labai įdomiai, kad suformulavo atsakymą šitą klausimą. Mes negalime vamzdžius gaminančią kompaniją padaryti intelektualią, nes ten niekada nebuvo intelekto. Tikrovė yra tikrovė. Nu, tai jisai teisingai pasakė, kad iš tikrųjų, jeigu ten nėra bankininkystės, tai nu, tu negali tokiu. Bet... aš nežinau, kiek ten Mykolas dirba su to toliau. Jisai tada buvo labai jaunas ir labai įsižeidė dėl to viso teksto, bet jisai labai, labai jaunas buvo. Jie visi tada labai smarkiai buvo įtikėję savo galiomis ten paveikti, suveikti, ten, kaip nors įtikinti, užparinti, kaip jie čia vadinė savo. Tai ir klientai, ir auditorija, ir visa kita. Po to nu, keitėsi visas tas, nes nu, kaip jie truputėlį supranta po to, ten, pavyzdžiui, Ričardas Jermalavičius, kas nors matė, kur jisai kokį nors pasirodytų, rengtų kokius viešus renginius. Ne, čia yra užkulisių veikėjai, kurie daro kažkokius tai susitarimus, kurie nešioja kažkokį tai pinigėlį, kurie nu, dar kažką, tai patys yra labai turtingi žmonės.
Nu, taip, taip pasidarė. O tada jie kalbėjo, nu, iš entuziazmas čia. Per tą laiką jie visi suaugo. Nors tiesą sakant, va dar irgi truputėlį pacituosiu, nes kitas veikėjas, irgi aktyviai veikianti šiuo metu toje pačioje rinkoje, Artūras Jonkus, kuris tuo metu beje dirbo su Jukos, apie Mykolo Katkaus pastangą sukurti teigiamas noro įvaizdį, sakė, kad jeigu bankas nėra patikimas, tai vis vien išlys. Ir jis sakė, kad aš nesu linkęs iš beždžionės daryti žmogaus. Na, tai jis jau kaip ir išvelgė tą nesuderinamumą tarp įvaizdžio ir tikrovės. Ir jo klientas. Irgi nu, turėjo daug prasmybių savo biografijai. Ta prasme, aš nekalbu apie tai, kaip ten ponas sėdo ir už ką buvo pasodintas, bet buvo visa istorija, prieš istorija, kaip jisai tokiu tapo didelį ir galingų Rusijai, kaip su kariuomenė vos neįdinėdavo užiminėti gamyklų ir įmonių. Nu, ta prasme, čia tu nu, iš plėšiko padaryti pono aukštuomenės daug kas mėgino ir kai kam netgi pasisekė šitai. Va. O buvo laikai, kai jų valdybos posėdžius darė Lietuvoje? Taip, taip. Ir Jonkus tada irgi taip, ten kuravo. Taip, taip. Tai bet... Nu, jie iš principo sako elementarius dalykus. Jie, aš manau, ir vienas, ir kitas iš beždžionių darė žmonės. Ir tebe daro, aš manau. Bet, sakau, jų dabar veikla, aš nežinau Jonkaus, bet va, tų, kurie ypač su politiniu PR susiję, jų veikla nu, iš esmės pakito. Viskas yra daug grubiau, vulgariau, paprasčiau. Tai yra nu, labiau lobizmas, toksai labiau tokiai jėgos kovos.